ir ką duoda apskritai išėjimas darbas ant savęs žmogui duoda laisvę. Kuo yra darbas sudėtingesnis, tuo atlyginimas yra didesnis, nes tuo mažiau žmonių geba padaryti. Kiekviena įmonė ir kiekvienas vadovas yra suinteresuotas išlaikyti gerą darbuotoją. Z karta daug labiau linkusi siųsti žinutę, negu kalbėti gyvai. Ir vienas turbūt iš pačių didžiausių klausimų kiekvienam iš samdomo darbo esančių žmonių, tai yra kaip teisingai paprašyti atlyginimo padidinimo, jog nebūtum išmestas iš darbo, nes jaustum blogai ir visgi tu eini tenai, kad jį padidinti, tai kaip visgi tą padaryti teisingai, kad jisai padidėtų? Tai visų pirma reikia pradėti nuo pradžių. O pradžia yra ta, kad suprasti, jog įmonė samdo darbuotojus tam, kad darbuotojai sukurtų vertę įmonei. Ir kai darbuotojas ateina į darbą ne tam, kad gauti atlyginimą, o suprasdamas, turėdamas mindsetą, kad jisai atėjo kurti vertės įmonei ir kuo jis geriau tą darys, tuo didesnį atlyginimą jisai gaus. Šiaip už ką yra mokamas atlyginimas? Ir atlyginimas apskritai mokamas yra už rizikos prisiėmimą. Kuo didesnė rizika sugeba prisiimti, suvaldyti ir padaryti, tuo didesnį atlyginimą jisai gauna. Nes pavyzdžiui, bet kokie darbai, kurie žmonės atlieka, nu, kur žmonės gali padaryti, bet kuris žmogus gali padaryti, nežinau, gatvę šluoti gali bet kuris, indus plauti gali bet kuris, bare dirbti, nu, bare gal ne bet kuris, aš pats kai dirbęs žinau, bet kuo paprastesnis darbas, tuo atlyginimas mažesnis, nes daug žmonių gali tai padaryti. Kuo yra darbas sudėtingesnis, tuo atlyginimas yra didesnis, nes tuo mažiau žmonių geba padaryti. Pavyzdžiui, raketą į kosmosą paleisti galėjo tik Ilonas Maskas, todėl galbūt jis ir įgauna tą atlyginimą. Tai gebėjimas prisiimti ir suvaldyti riziką yra didžiausias atlyginimo faktorius. Nes dažnai darbe, ką žmonės daro, ai, aš to nedarysiu, vadovas kažką paprašo, jis nusimeta atsakomybės, ai, aš nesu pasiruošęs, aš nežinau, aš negaliu. Tai tikėtina, kad tokiam žmogui atlyginimas vargu ar padidės. Bet dabar yra tam tikros strategijos, kaip kiekvienas žmogus gali sau pasididinti atlyginimą. Kai jisai ateina su teisingu mindsetu, su teisingu nusiteikimu, kad jisai žino, ką jis veikia organizacijoje, ne taip, kad algą gauti, o žino, kad jam mokės už tai, ko jis geriau atliks savo darbą profesionaliau. Kai turi tą mindsetą, visą laiką turi mintyse būti tokia pagrindinė idėja, kad aš noriu tapti geriausias darbuotojas šioje kompanijoje. Žmonės dažnai apie tai negalvoja, nu, aš dirbu savo gerai, kaip ir dirbu, nu ir ką. Tai tada gerai dirbi, tu ir gausi tiek, jeigu nori daugiau gauti, reikia dirbti dar geriau. Tai kai tu ateini su tokiu mindsetu, strategija labai paprasta, ateini pas vadovą. Ir sakai, aš norėčiau, pabandai, nu, suorganizuoji susitikimą su vadovu, mytas, sakai, aš norėčiau apsitarti, kaip man sekasi, kokia yra mano darbo rezultatai, ne, norėčiau pasikalbėti su vadovu. Mhm. Užsibukini mytą su vadovu ir ateini ir sakai vadovui. Gerbiamas vadovė. Aš dabar dirbu tą ir tą, man sekasi taip ir taip. Aš noriu tapti geriausiu darbuotoju savo kompanijai. Ką man reikia padaryti? Ir kartais vadovas gali, nu, tai ne, viskas gerai, tu čia viskas normaliai. Dirbi, ateik laiku į darbą, ten padaryk rezultatą ir viskas okei. Okay. Vadovas gali atsifutbolinti, nes vadovai irgi užimti. Reikia suprasti, kad vadovas nebereikalo tapo vadovu ir jis yra labai užimtas žmogus. Tai reikia neleisti vadovui atsifutbolinti nuo tokių klausimų ir tiesiog sakyti, ką konkrečiai reikia padaryti. Nu, ten pavyzdžiui, gal man reikia padidinti pardavimus, gal man reikia padidinti konversijas. Jeigu ten dirba buhalterijoje, gal sumažinti klaidų skaičių. Ne? Bet kokiame darbe, jeigu yra normali gera kompanija, kiekvienas darbuotojas turi tam tikrus KPI-sus. Esminės vietas, pagal kurias vertinimas jo darbo efektyvumas ir jo darbas. Ir jeigu žmogus ateina pas vadovą ir išsiaiškina, kokie yra jo KPI-sai, kaip jisai tuos KPI-sus gali padidinti, pagerinti, gauna grįžtamąjį ryšį iš vadovo ir tada, koks jo darbas yra, reikia grįžti pas save, atsisėsti prie kompo, rašyti vadovui laišką ir pasakyti, žiūrėkit, mes kalbėjom apie tai ir tai, davė tokios vietas, kur man reikia pagerinimo. Čia, palauk, anglicizmai pas tave galima. Prašau. Kur improvemento kokio reikia ir išsiųsti tą laišką vadovui, kad nepamirštų. Nes, kaip priminimą tokį. Jo, kaip priminimą, nes tai yra investicija į tavo atlyginimo padidėjimą ateityje. Žmonių atmintis yra
trumpa. Kartais 3 mėnesiai. Kartais užmiršta tiesiog. Nu, taigi mes kalbėjom. Nu, nu, jo, kaip ir kalbėjom, o apie ką ne, neprisimenu. Mm-hmm. Čia, aišku, paskui gal, galbūt kalbėsim apie konfliktus organizacijoje, kai būna, kai aš tau sakiau, ne, tu man nesakėjai. Ne, ir va, kaip žmonės, kaip, kaip reikėtų tas dalykus spręsti. Tai va, tai grįžti, parašai e-mailą vadovui. Mes sutariam tai ir tai, ir, ir, vis, ir eini dirbti. Aiškai, eini, stengiasi pasiekti tuos tikslus. Tada periodiškai, kas savaitę dvi, vadovui savo nusiunti e-mailą. Gerbiamas vadovė, aš vat, atlieku tas tas užduotis, man šitoje vietoje sekasi gerai, šį čia susiduriau su sunkumais, bet juos sprendžiu, šitoje vietoje viršiau jūsų lūkesčius pagal tos tam tikrus nustatytus KPI-sus. Ir tada, dar po kurio laiko, vadovui, jeigu tu viršiai lūkesčius, padarai visą šitą, tai po kurio laiko vadovas, kai norėčiau susitikti dar kartą su jumis, aptarti, kaip, kiek tenkina mano rezultatai. Ir jau per susitikimą su vadovu gali kalbėti, žmogus gali tiesiog kalbėti, nu žiūrėkit, jūs davė tokias užduotis, aš čia viršiau, čia padariau, čia susitvarkiau, ne, tai norėčiau aptarti atlyginimo pakelimą. Ir čia yra keletą niuansų. Kai kuriuose organizacijose gali tiesiog nebūti galimybės pakelti atlyginimą. Nu, tiesiog tai būna. Noriu jūs trumpai atitraukti nuo pokalbio ir paprašyti trijų dalykų, kurie jums nieko nekainuos. Uždėti laiką, paspausti mygtuką prenumeruoti ir jeigu jums nesunku, tiesiog palikti komentare bent jau širdutę, nes tai padės šiam video pakilti reitinguose. Ačiū jums labai. Aš ir norėjau paklausti, ar yra skirtumas tarp, tarkim, korpo, kur yra didelė įmonė ir yra didelis jau darbūrys darbuotojų, aišku, ir apyvartos kitos ir pelningumas kitas, ar, pavyzdžiui, tai yra nedidelė įmonė, 5-6 žmonės, 3 žmonės, 10 žmonių, kaip skiriasi tada, nes tikėtina, kad ta įmonė, kuri yra maža, jei kiekvienas darbuotas kainuoja labai brangiai ir kiekvienas toks atlyginimo pakilimas yra skausmingas tuo atveju, jeigu tas darbuotojas ne sugražina, ta prasme, nu, neparodo to rezultato, nes dažnai būna, kad prašo atlyginimo padidinimo, nes visur didėja atlyginimas, kaip pasiteisinimą, ne, bet pačios, pačio rezultato ir gražos už tą atlyginimo padidinimą kaip ir neparodo. Tai čia, aš manau, irgi yra, turėtų būti kažkoks skirtumas. Ja. Ir čia, kad, kad atlyginimas, tas faktorius, kad atlyginimas didėja visur, tai irgi yra argumentas. Nes jeigu rinkoje situacija pasikeitė, kadangi dabar infliacija yra didelė, atlyginimai didėja, jeigu tavo atlyginimas neauga taip pat kaip kitiems, tai yra nesąžininga tavo atžvilgiu. Nes jeigu tu kuri tą pačią vertę, bet tu gauni mažiau dėl infliacijos poveikio. Taip. Tai tai irgi nesąžininga kaip ir darbuotojo atžvilgiu. Tai čia vienas iš argumentų, bet tas jokiais būdais negali būti esminis. Nes jeigu tai yra vienintelis argumentas, tai reiškia kažką negerai žmogus daro su savo gyvenimu. Dabar aš esu vadovavęs ir mažai kompanijai, ten 5 žmonių įmoniai, ir esu dirbęs kompanijai, kurioje dirba 3000 darbuotojų, ne, top management'e. Tai pagrindinis skirtumas yra tas, kad tiesiog pati organizacija negali, gali neturėti pinigų, jeigu yra maža ir jei kiekvienas, kaip sakai, euras svarbus, jis gali tiesiog neturėti finansinių išteklių. Bet čia jau yra ne darbuotojo problema, o čia yra organizacijos problema. Koks yra svarbiausias dalykas, tai reikia suprasti, kad kiekviena įmonė ir kiekvienas vadovas yra suinteresuotas išlaikyti gerą darbuotoją. Kažkada buvo tyrimas darytas, kad pritraukti naują darbuotoją, jį, tai reiškia, išeina HR ištekliai, reklama, konkurencija tarp kitų bendrovių. Apmokinti jį ten tos 3 mėnesius. Apmokinti, tai ir kainuoja 4 kartus daugiau, negu išlaikyti tą patį. Tą patį žmogų. Tai tiek įmonė, tiek vadovas, tiek aš pats, kai buvau vadovas, aš savo darbuotojus nustengdausi iš visų jėgų išlaikyti, jeigu matau, kad darbuotojas yra geras, kuria vertę, aš proaktyviai jam didinau atlyginimą. Kartais nu, ne visi žmonės ateina paprašyti padidinimą, bijo, nepasitikė ir taip toliau. Tai aš matydamas, kad yra grėsmė, kad aš galiu prarasti savo darbuotoją profesionalą, tai aš jau su juo turėdavau reguliarius pokalbius, darydavau motivaciją ir didinau atlyginimą. Nes jeigu matau, kad yra grėsmė, kad gali išeiti geras darbuotojas. O kaip atrasti tos drąsos visgi nueiti, jeigu tu matai, kad tavo darbas atneša tikrai gerus rezultatus? Mhm. Dėl tavo darbo įmonės pelningumas didėja. Tarkim, nežinau, įmonė užsiima pardavimais. Klientų skaičius didėja. Pelnas tau atėjus į įmonę padidėjo, tarkim, metinė apyvarta ir pelningumas.
bet tu neturi tos drąsos nueiti, nes galvoji, nu ką aš čia eisiu ir taip aš čia neblogai gaunu, palyginu su kitais, va ten mano draugai gauna 2 ir laimingi, aš čia gaunu 2,8 ir tas toksai, žinai, savęs nuvertinimas, nors iš tikrųjų rezultatus tu rodai gerus ir galėtum kaip ir paprašyti, ir aš manau, normalus vadovas, kuris mato tos rezultatus, aišku, mažose įmonėse tai turbūt ir yra tas, kad vadovas sėdi ir tyli, nes galvoja, rodo rezultatus, neprašo nieko, viskas gerai. Bet kaip rasti to drąsos, nueiti ir paprašyti? Nes kaip ir tu sakei, ne visi randa jos ir bijo. Čia iš to, kaip iš to anekdoto, kaip bičas norėjo labai milijoną laimėti, sako, melsdavosi, buvo religingas dievas, sako, aš taip noriu tą milijoną laimėti, ir pagaliau jis numirė, pas dievą ateina, sako, dieve, aš 25 metus meldžiausi, kad man milijoną laimėti. Sako, žmogau, tu bent loterijos biletą nusipirkęs būtų. Tai tas pats ir yra. Jeigu tu neprašysi, tai tu turi 100%, nu gerai, ne 100%, nes, pavyzdžiui, mano atveju, kai aš pats proaktyviai keldavau, tai 99% tikimybė, kad tau atlyginimo nepakels. Retas vadovas taip daro, ne? Išvalgus vadovai tai daro, bet įmonė yra verslo struktūra, kuri siekia uždirbti pelną. Jeigu žmogus dirba ir jisai yra patenkintas tom, ką jisai gauna, ir vadovas, tarkim, ne visi vadovai sugeba identifikuoti iš anksto, nes tu turi proaktyviai identifikuoti, kad darbuotojas gali išeiti, kad jis ieškos kitos darbo vietos ar dar kažkas. Tai jeigu tu neidentifikuoji, o vadovai užsijėmė žmonės, tai labiausiai turbūt padeda tai tas mąstymas, kad tu nuėjęs pas vadovą nieko neprarandi. Nes koks gali būti scenarius? Scenarius A. Ateina žmogus pas vadovą, sako, žiūrėk, aš dirbu taip, čia pasiekiau KPI-sus, darau geriau negu Pranas, Antanas ar Jonas, ane, mano rezultatai yra geresni, ten ir taip toliau, aš komandoje gerai jaučiuosi, mane myli kolegos, su kitais padaliniais aš gerai sutariu, ane, aš sukūriu įmonėje vertės, tai norėčiau gauti sąžiningą atlygį. Ir vadovas gali pasakyti pagal scenarių A, sako, nu, žinai, nu, negalime tau mokėti daugiau. Tai gerai. Tai tu išeini iš to susitikimo nieko nepraradęs. Tu negauni, bet tu nieko neprarandi. Tai reiškia, tu atėjai su tokiu pat rezultatu. Tu netgi dar daugiau, tu gauni tai, kad tas tavo indėlis, tavo pastangos tos tave užaugina kaip profesionalą labiau. Tai reiškia, ir šitoje vietoje aš neturėčiau pažymėti, kad netgi tas vadovas tikėtina įsimins tave, kaip ta, kuris išdryso atėjo ir pasakė ir galbūt net atkreips labiau į tavo dėmesį, į tavo atliktus darbus, nes gal tiesiog nestebėjo. O dabar dėl to, jog tu atėjai ir paprašiai, jisai buvo tam nepasiruošęs, atsakė neigiamai, bet jisai dabar gali stebėti ir žiūrėti, ar tikrai tu tuos rezultatus darai gerai ir galbūt ir pats proaktyviai pakelti atlyginimą vėliau. Jo, nu, čia priklauso nuo įmonės, nuo organizacijos situacijos finansinės ir nuo vadovo kompetencijos. Tai scenarijoje tu nieko negavai, bet gavai kompetenciją, žinias, edukaciją ir dar ką tu gavai patirtį derėtis, kas yra nu, nepaprastas dalykas, nes kaip, pavyzdžiui, žmonės ieško darbo, tai pagrindinis dalykas reikia, ieškant darbo, eiti į darbo pokalbius, nes tu taip įgyji patirtį praeiti darbo pokalbių. Čia labai paprasta aritmetika. Tai scenarijus B. Ateini pas vadovą ir įmonė neturi lėšų, finansų arba neturi numačiusi tam, nes yra tam tikrai rėžiai atlyginimų didelėse ypatingai organizacijų mažuose verslininkai mato, verslas mato. Net yra auditai specialūs, kurie, taip, kurie nustato. Žiūri valstybės mastu, kokie yra atlyginimai ir kokie rėžiai gali būti mokami už tam tikras ten specialybės. Tai va, pagal scenarijų B, tu negauni atlyginimo padidėjimą, bet pagal scenarijų B tu gali gauti papildomas vertes. Vadovas sako, nu, sorry, sako, nu, neturime dabar, vat, šią minutę mes neturime. Ne? Tai okei, tai ką gali duoti? Gali duoti tau sveikatos draudimą. Kuo tu neturėjai, tai tau iš karto sumažėja tavo išlaido sveikatai. Gali duoti kūro kortelę, ne, važinėjus automą. Gali duoti automobilį tarnybinį, galiausiai. Gali duoti atostogų papildomą dieną, tada eini ir dirėsi. Nu, gerai, žiūrėk, jūs suprantat, kad aš padariau vertės daugiau? Taip, suprantam. Matot mano rezultus? Matom, bet nėra pinigų. Gerai, tada duokit man papildomą atostogų dieną per mėnesį. Jo. Tu vėl išloši. Tai prasme, pagal variantą B, tu gauni kažkokias papildomas vertes. Ir galiausiai variantas C, kur sutari su vadovu dėl atlyginimo pakilimo, tam tikro kažkokio pakilimo, tu turi žinoti savo ribas, kiek tu nori, įsivertinti. Aišku, tu turi padaryti savo analizę, pasižiūrėti, kokie atlyginimai rinkoje, kaip gauna tavo kolegos, kaip ne kolegos darbe, aš turiu meni kolegos bendroje. Kitose įmonės. Ir tada ateini su jau pasiruošęs dėdėti ant stalo. Ir tada vėl tam scenarijui C yra du variantai. Variantas numeris vienas tau iš karto pakelia. Variantas numeris du sako, žiūrėk, viskas cool, tinka, suprantam, liuks, šaunolis, labai gerai dirbi.
Šiuo metu negalim, bet tavo pasiūlymą apsvarstysim ir, tarkim, po 3 mėnesių, jeigu demonstruosi tokius pat rezultatus, mes tau pakelsim atlyginimą iki tokios sumos. Ir tai vat čia ir yra tas sprendimas, kai tu gali ateiti pas vadovą be baimės, kad tau kas nors atsitiks. Nes tokios scenarijaus, kad tu ateini ir paprašai didesnio atlyginimo, prieš tai sukūręs vertę organizacijai, nėra, kad tau sakys, aha, jis atėjo atlyginimo prašyti. Reikia jį atleisti. Tokios scenarijos nėra, nes ne vienas žmogus, ne vienas vadovas, ne vienas verslo savininkas neatleis žmogus, kuris kūrė vertę ir kuris gerina rezultatus, kuris prisideda prie organizacijos. Tai dažnai žmonės bijo, aš ateisiu, paprašysiu, man net neduos, aš jausiu nieko negavęs, bet aš jau papasakau, kas būna, tai gauni. Ir todėl nėra tokio scenarijaus negatyvio. Ir kai tu žinai tą mindsetą turi, kad nėra negatyvaus scenarijaus, yra tik tai pliusai, voilà. Atsiranda drąsa. Atsiranda drąsa. Bet, žinai, čia dar yra tas ir intravertų, ekstravertų būdas. Nors sakoma, kad intravertai dažnai būna geriausiais viešo kalbėjimo specialistais. Kažkodėl. Ir ne vieną aš esu girdėjęs net viešo kalbėjimo ekspertą užsienyje, kurie ateina į laidas, eina į TED pasisakymus, veda seminarus krūvai žmonių ir sako, bet žinot, aš esu tai užkietėjęs intravertas. Aš, pavyzdžiui, nemėgstu eiti ten į viešus renginius, kažkur tai ten dalyvauti ir taip toliau, bet vat viešam kalbėjime jie yra profai. Ir Steve'as Jobs'as vienas iš geriausių pavyzdžių. Visiškas intravertas, bet puikiausiai kalbėdavo. Tai čia irgi matymas tų teigiamų savybių tame, kad tu išeisi ir kažką padarysi, ir ar tai yra išmokstama? Ko reikia, kad išmokti vat, pasitikėti savim ir išmesti tas baimės, kad eiti ir viešai kalbėti? Reikia turėti tikslą, nes jeigu pas tave nėra tikslo, jeigu tu nematai tame prasmės, žmonės nedaro niekada veiksmų, kuriuose nemato prasmės arba nedaro ilgą laiką. Buvo kadais atliktas toks tyrimas, kur pastatė kelis žmonės, davė beisbolo lasdas ir liepė su, ne beisbolo lasdas, davė golfo lasdas ir liepė su golfo lasdom mušinėti bangas. Ateina banga, muši banga. Ateina banga, muši banga. Ir to tyrimo tikslas buvo nustatyti, kiek laiko žmonės gali dirbti be prasmį darbą, kur jisai nemato prasmės tame darbe. Tai aš neatsimenu tiksliai, kiek valandų pradirbo, bet vienintelis žmogus, kuris ilgiausiai išsilaikė, jisai turėjo labai didelę motivaciją, nes pas jį buvo šeima ir daug ir finansinės iššūkiai pas jį buvo. Tai todėl vienas iš dalykų, kodėl jis galėjo dirbti ilgiau, nes jisai turėjo priežastį kodėl. Bet šiaip žmonės nedirbo darbų, kurių prasmės jie nemato. Tai jeigu žmogus nemato prasmę eiti kalbėti viešai, pasisakyti, bendrauti, lavinti komunikacijos įgūdžius, nes yra tas nestigma, o įsivaizdavimas apie programuotojus, kad jie sėdi prie kompo ir nieko, yra daug be galo programuotojų daug programuotojų yra ekstravertų, kurie laisvai gerai bendrauja. Tai čia yra tiesiog toks įsivaizdavimas klaidingas. Bet visų pirma reikia žinoti, kam tau to reikia. Kam tau reikalingi bendravimo įgūdžiai. Nes 21 amžiui, dabartiniam socialinių tinklų amžiuje, komunikacijos įgūdžiai yra vienas iš pačių reikalingiausių įgūdžių žmogaus gyvenime apskritai. Dabar paimkim 2 programuotojus, introvertą ir ekstravertą, arba tą, kuris nelavina komunikacijos įgūdžių ir tą, kuris lavina. Tai vienas sėdi prie kompo, dirba savo darbą. Šaunuolis, jis gali būti geras, puikus specialistas, bet jeigu jisai nemokės gerai sukomunikuoti su užsakovais, gerai perteiti savo žinutę, jeigu jisai nemokės paprašyti didesnio atlygio, nes viskam reikia komunikacijos įgūdžių. Darbe visur apskritai, bet kur reikalingi komunikacijos įgūdžiai ir gebėjimas išsiugdyti tos įgūdžius yra įgyjamas. Bet tai sakys, tai ką man kalbėti, ašgi dabar galiu susirašyti, kaip ir daugelis daro, ta prasme, net mūsų kolektyve yra, aš dažnai pasakau, tai gal tiesiog reik paskambint, bet dažnai visi susirašinėja tik žinutę. Tai kodėl tai yra taip paprasčiau susirašyti, negu tiesiog susiskambinti, nes susirašinėti užtrunka ilgiau, negirdi intonacijos, gali klaidingai suprasti pačią informaciją, gali ne taip perskaityti, kaip nori parašyti tas žmogus, nes mes galim visai kitaip priimti informaciją. O kai tu paskambini, kalbi gyvai, užtrunka trumpiau, girdi intonaciją, girdi emociją ir gali iš karto reaguoti.
Kiek yra tų memų, kai siunti žinutę vieną, o šitas telefonas ištaiso žodį ir taip, taip. Paverčia kitą žodį. Aš tave myliu, nužudė, aš tave noriu nužudyti. Ne? Ir tada paskui žmonės skiriasi dėl tokių žinučių. Taip. Tai va, turė, kad yra taip žmonės išvengia, ypač socialinių tinklų epochoje, žmonės išvengia tiesioginio bendravimo, nes tiesioginis bendravimas be visų pliusų, kuriuos tu papasakojai, turi ir savo minusų. Tu nenori išvengti nelaimingo tono, ne, jeigu žmogus yra piktas, nepatenkinamas, pavyzdžiui, darbuotojas skambina savo kolegai, tai sako, nu vėl tu karočiai čia nesąmonių pridarei. Žinutė yra daug paprasčiau nusiųsti, arba žinutė tu gali praignoruoti, gali vėliau atsakyti. Tai yra pabėgimas nuo realybės. Žmonės tiesiog stengiasi pabėgti nuo realybės. Ir tai taip, tai jaunoji karta, tai yra Z karta, jie yra tyrimas atliktas, kur Z karta daug labiau linkusi siūsti žinutę, negu kalbėti gyvai. Ir tai yra blogai tiem patiems žmonėms. Todėl tai reikia lavinti tą įgūdį, kad išmoktum bendrauti. Nes tu viską gerai įvardinai, kad tu išgirsti emociją, išgirsti toną, išgirsti nuotaiką, žinutės perteikimas būna daug tikslesnis, tu gali pasitikslinti ir sutaupai laiko galų galiausiai. Tai pas mane irgi, kai įmonėje yra žmonės, jie, nu, jaunų žmonių, pas mane, pavyzdžiui, dabar dirba 19 metų, 20 metų jaunoliai, nu, jie mėgsta rašinėtis. Ir būna tarpusai komunikacijos iššūkio, ne, bagų, nu, kažką parašė, kažką netaip suprato, taip toliau. Tai sakau, tu jam skambinai. Žiūri akis tokios. Ir toks susidaro vaizdas, kad wow, senelė, apie ką tu kalbėjai, kokie skambinai. Nevyksta. Nevyksta tokie dalykai. Aš galiu, jau blogiausio atveju, aš galiu voice nusiųsti, ne, taigi man ir taip supranta. Tai, bet, žinai, mes čia kalbam apie jaunimą, bet aš kartais susiduriu su šita, nu, galima įvardinti kaip problema, nes man tai skamba kaip problema. Kai tu kreipiesi įmonės ir, pavyzdžiui, kokį viešbutį ir tu parašai, ir galite parašyti savo telefono numerį, kad aš galėčiau jum paskambinti, o nesusirašinėti laiškais. Ir tada tu lauki to atsakymo parą laiko, kol tau parašo žinutę, nes atrodo, nugi telefonu paskambinsi ir viską iš karto susiderinsi. Ir ar laisva, ne laisva, greitai. Bet daugelis įmonių irgi jau pradeda susirašinėti laiškais, nes kaip ir tu sakai, patogo, ne? Gavai laišką, dabar emocija ne ta, rytoj atrašysiu. Su įmonė, matai, yra kitas dalykas. Ten gali būti keletą faktorių. Gali būti, kad įmonės tiesiog sudėlioti procesą yra komunikacija elektroniniu paštu. Tik tai. Jo, nu, nebūtinai tik tai, bet, ta prasme, minimizuoti pokalbius telefonu, nes tai kainuoja pinigus. Kiekvienas operatorius kainuoja pinigus, jam reikia mokėti. Bet jeigu tai kalba apie vadybininkus, nežinau, administratorius, tai nėra kažkokia toks procesas, kad čia turėtų būti atskiras žmogus tik tai bendravimui, žinai. Jo, jeigu para negauni iš įmonės atsakymą, reiškia pas jos procesai blogai sudėti. Tikėtina. Jo, nes tiesiog elementarus dalykas. Tai gali būti šitas faktorius, tai nebūtinas, kad šitas faktorius yra tiesa, bet tai gali būti toks faktorius, kad ten viešbutis neturi pakankamai išteklių, kad galėtų turėti savo 24/7 atsiliepiančių žmogus telefonu. Common sense, tai yra, nu, mums sako, kad, nu, yra receptionė ir taip toliau. Bet čia gali būti tas faktorius, o gali būti tiesiog darbuotojo nu, aplaidumas. Tiesiog žmogus gauna mailus, jisai dirba kaip tas darbuotojas. Savo kitus darbus, no, ir kažkada, kai laisvas laikas bus, prisėsiu, atrašysiu. Nu, kaip tas, kuris neina paprašyti didesnio atlyginimo ir ne proaktyviai negerina savo kompetencijų ir nedidina savo įgūdžių darbe. Tai įvairių tų faktorių būna su įmonėmis, bet jeigu tai yra, tai žiūrėk, tai labai paprasta aritmetika, ta kompanija. Jeigu, nu, pavyzdžiui, su viešbučiu galbūt kitaip yra. Jeigu viešbutis stovi miesto centre, jisai visiek turės tų užsakymų ir, nu, pas juos visiek važiuos, ne? Bet tikėtina, kad tokia organizacija, kuri nesudėlioja teisingų procesų, ji praloš konkurencinę kovą prieš kitas organizacijas. Ir tiesiog pas juos bus mažiau žmonių. Ir tada apsidairys, sakys, o ta hell, kodėl pas mus krito pardavimai, o todėl, kad jūsų procesai yra nesustiguoti. Bet grįžtant prie tos temos apie bendravimo įgūdžių lavinimą. Jau aš daugmaž papasakau, kodėl reikia žmonėm, nes 21 amžiui be komunikacijos įgūdžių yra labai sudėtinga, bus labai sudėtinga išgyventi. Nes jeigu taip pat kreipsi dėmesį apskritai į kaip kur sukasi pasaulis, ne, yra tokios žvaigždės, kaip pirma žvaigždė tokia buvo Kim Kardashian, kuris savo socialinį tinklą pavertė savo pardavimų visą strategiją. Vien ant jos vardo, ant jos socialinių tinklų vystymo, jau susikūrė savo, gali parduoti bet ką.
Tada Jake Logan, Paul Logan, ne, šitie irgi džentelmenai, jie yra pirmo tapo influenceris, tai yra įtakos darytojas, jie išlavina savo komunikacijos įgūdžius, moka gerai kalbėti, bendrauti, tada gali parduoti bet ką. McGregoras, jisai nėra jis kažkoks mega super turbo kovotojas, ne, yra daug geresnių kovotojų, bet jis yra vardas. Jis turi dabar ten savo viskio verslą, ten dar kažkokį tai verslą, ir jisai vien ant savo vardo gali parduoti absoliučiai, bet jeigu jam ateitų va ir sakytų, McGregorai, parduok šituos, tai jisai Starbucksas galėtų labai neblogai uždirbti. Tai va, tai ką tai reiškia? Tai gebėjimas komunikuoti, išlaminti ir gebėjimas turėti auditoriją ir bendrauti su žmonėm, tai padeda žmogui lengviau pasiekti auditoriją, lengviau pasiekti savo tikslus. O gebėjimas komunikuoti versle, tai tau padeda padaryti karjerą, gauti atlyginimą, gauti, jeigu tu dirbi ant savęs, gauti daugiau užsakymų, išspręsti greičiau iš problemas ir tam reikia ne tik mokėti gerai rašyti, bet tam reikia ir kalbėti su žmogum, nes į derybas tu neįsi per susirašinėjimą. Pamažinkit man kainą 100 eurų. O kodėl turėtume? O todėl, ir tai po 3 metų. Praėjo 3 metai. Nu gerai, pamažinsim. Ne? Jau laikas prarast. Mhm. Tai va. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta. Studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalią, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Bet, žinai, dar sakoma, kad viešam kalbėjimui reikia ne tik įgūdžių, bet ir charizmos. Kiek, koks yra santykis tarp pasitikėjimo savimi ir charizmos būtent viešo kalbėjimo kontekstą. Viešasis kalbėjimas, pati kaip koncepcija, ne, gebėjimas reikšti savo mintis viešai prieš auditoriją, nėra natūralus mūsų prigimčiai kaip žmogui. Nes, kada tai formavosi? Ne? Nes kai tu atsistoji kalbėti viešai prieš žmonių grupę, tai tu išsiskiri iš minios. Jeigu tu pastebėsi, mūsų instinktai taip veikia, kad tu išsiskiri iš minios, tai ir jeigu tu pasišalini iš minios, iš būrio žmonių, iš pirmykščių žmonių, kai instinktai mūsų formavosi, nu tai tave tikėtina vienas suvalgys greitai kardadantis tigras ir tu nebepratęsi savo giminės. Ne, nes, o mūsų instinktai užprogramuoti taip, kad mes turėtume pratęsti savo giminę. Ir todėl tai yra baisu. Šiaip žmogui yra baisu atsistoti prieš didelį auditoriją žmonių, nes tai yra įdiegta į mūsų pirmykščius instinktus. Bet pats gebėjimas komunikuoti viešai yra išlavinimas. Tai yra bet kuris žmogus, nu, 99%, sakykime, tai jau beveik bet kuris, nes yra ir kritinių atvejų, patologinių situacijų, ne, kada žmogus negeba bendrauti, bet 99% žmonių, kad ir kokie jie būtų užsidarę introvertai, jie gali išmokti komunikuoti viešai, gerai reikšti savo mintis, taisyklingai kalbėti, bendrauti ir užvesti auditoriją. Charizmas elementas bet kokio atveju turi savo, nes žmonės turi tam tikrą charizmą. Tarp kitko, charizmą irgi lavinama. Mhm. Ne, charizmą irgi lavinama, tai tarkim, paprastas charizmos lavinimo elementas, ne, kai tu susitinki su žmogumi ir negaliu aš atsistoti ir parodyti, bet jeigu tu susitinki su žmonėmis, tau duoda ranką ir taip ir akis nežiūri. Ne? Arba duoda ranką ir nusišypso. Tau žiūrėdamas akis nusišypso. Kuris tau iš šitų žmonių atrodys fainesnis? Bebe. Tai čia yra charizmos elementas. Tai jeigu tu įpratęs spausti ranką ir galvą nuleidęs, tiesiog sąmoningai keiti savo elgesį, žiūri į akis, šipsaisi ir padarai tvirtą rankos paspaudimą, tai tu taip lavini savo charizmą. Mhm. Tai tas pats yra žmonėm, kurie tai yra įgimta, jam yra lengviau, jie iš savęs tokie, jie turėjo tokį savo gyvenimo patirtis, augo tokioje aplinkoje ir jiem tiesiog tokie vat, gimė. Bet yra žmonių, kuriem reikia ties tuo dirbti. Tai tiek charizmą gali lavinti, tiek gebėjimą bendrauti, komunikuoti viešai taip pat gali lavinti. Ir pavyzdžiui, vienas iš lavinimo būdų introvertams, o čia irgi labai surealėtinta yra su SMS susintimu. Vienas iš lavinimo būdų, kaip tu gali pradėti lavinti savo komunikacijos įgūdžius. Tai įsidiek savo tokią taisyklę. Vietoj to, vat šiandieną, aš niekam neskambinu, ne, tik tai žinutę siuntinėjau. Mano įprasta rutina yra žinutę siuntinėti ir bendrauti.
Bet šiandieną aš paskambinsiu vienam žmogui. Gerai, jeigu bijau bendradarbiui, paskambinsiu mamai. Tada paskambinsiu draugui. Tada paskambinsiu pažįstamui. Tada galbūt, kai išdrįsiu, paskambinsiu šiandien vieną kartą per dieną savo kolegai iš skirtingo padalinio, iš to pačio, nesvarbu. Po kurio laiko įsidėgi du kartus, du skambučius padaryti. Tada galbūt po kokio mėnesio išdrįsi vadovui paskambinti. Mhm. Ir taip tu pabiškai išsilai, nes tai pamatai, kad nėra baisu. Kitas etapas galėtų būti ne tik balso žinutė, bet kaip ir mes kalbėjome su Genovaite mano laidoj apie pažintis. Ir jinai vardino dar vieną būdą, kaip susipažinti su žmogumi ir prasitestuoti jį prieš einant į pasimatymą. Tai video skambutis. Ir aš manau, kad tai irgi galėtų būti puikus žingsnis tiems, kurie bijo kalbėti viešai arba labai mažai bendrauja ir komunikuoja gyvai ir balsu, tai pradėti ne tik balso žinutės įrašinėti ar skambintis, bet ir bandyti FaceTime'ą. Kas leistų žmogui matyti vienas kito veidą, ne gyvai, vis tiek tai skiria kažkoks atstumas, žinai, tai yra vis tiek telefonas, ekranas, tu gyvai nesi šalia žmogaus, tai vis tiek saugiau jautiesi. Bet kokiu atveju. Bet tai jau vis tiek priartina prie realybės. Ir tu jau matai emociją, taip toliau. Tai vat gal čia irgi galėtų būti jau trečias žingsnis. Man čia gerai priminėjai iš ofiso laikų, kai susijungia visi į Zoom ar Teams Meet'ą, ne, kai susijungia ir visi išsijungia kameras. Nu, ten kas kaip sėdė ir taip toliau išsijungia kameras, nes jaučiasi, nu, jaučiasi ypatingai to pasižymi jaunoji karta, nes vyresni žmonės 40+, jiem yra normalu, jie yra įpratę prie tiesioginio bendravimo, nes jie turi nuo vaikystės, turi patirtį tiesioginio bendravimo. Jauni žmonės, jie užaugo su virtualiu bendravimu. Vaikai, tie dabartiniai 25-mečiai, 30, nu gal 30-mečiai, nelabai, bet 25-mečiai, jie užaugo su SMS'ais. Mhm. Ir kai įsijungi kokią Teams'us ar ten Zoom'ą, kalbi, žiūri pusę kamerų išjungtą. Tai ką aš dariau savo įmonę, kai dirbau, pas mane buvo griežta taisyklė, kad visi įsijungia kameras. Tai, nes kodėl? Visų pirma, tai aš taip juos lavinau ir edukavau, kad jie lavintų savo komunikacijos ir bendravimo įgūdžius, nes tai jiem patiem bus naudinga perspektyvoje. Aišku, kai kurie ten buvo nelabai laimingi, bet nu, kai tu sudarai tokios taisyklės, ane, ir kai tu žinai, dėl ko tu tai darai, kai tu žinai logiką to, ne dėl to, kad pasekti, pažiūrėti, bet dėl to, kad jie būtų pasitempę, kad jie būtų pasiruošę dirbti, kad jie tai parodytų pagarbą savo kolegomis. Nes būna taip išsijungę savo skryną, būtų ar brodus valgo, tipo mytė sėdė. Dar garsai išjungia viską. Jo, tai prarandamas dėmesys, prarandamas fokusas, klausimai, kurie yra aptariami, jisai praleidžia, ką reiškia, tada yra tiesioginės negatyvios pasekmės organizacijos efektyvumui. Ir jeigu žmogus yra be kameros sėdė, daug kas gali pasakyti, ne, nu tai aš viską matau, viską girdžiu. Žmogus negali dviejų dalykų vienodai efektyviai daryti vienu metu. Jeigu jie yra susiję, ne? Tai, pavyzdžiui, jis negali kalbėti ir klausyti. Aš esu matęs, kaip žmonės sporto salėje sportuodami yra su ausinukais. Ir aš pamenu, vienas iš paskutinių atvejų buvo, kai aš priejau ir sakau, atsiprašau, jisai, atsiprašau, sako, aš čia dabar mytę. Sakau, jūs esat mytę, kol sportuoja. Nu jo, sako, čia suderinu dalykus. Jisai yra įmonės susitikime per ten Zoom ar Teams'us ausinukį, bet tuo metu dar sportuoja sporto salėje. Jo, čia reikia suprasti, kad tai irgi yra ne iš gero gyvenimo. Tai jeigu, pavyzdžiui, yra pasirinkimas, kad nesportuoti arba nedalyvauti mytę, ne, jeigu tenka rinktis, tai tada žmogus bando du dalykus suderinti. Būtų gaunasi prastokai, nes ir sporte tų rezultatų taip nepasieksi, nes ten sportas yra reikalaujantis pastangų veiksmas. Ir mytėdė, tai tu nesufokusuoji dėmesio. Žmogus naiviai masto, bet daug psichologinių tyrimų yra atlikta, kad žmogus galvoja, kad nu, aš vis tiek ir tą padarau. Taip, padarai, bet yra daug tyrimų parodyta, kad abudu veiksmai tavo kokybiškai yra prastesni, ženkliai prastesni. Multitaskinimas, žodžiu, nieko gero. Multitaskinimas apskritai yra 21 amžiaus rykštė, bet yra žmonės, tie, kurie žmonės, kurie pasiekia didelius rezultatus, jie nemultitaskina. Kokios dažniausiai yra priežastys, kodėl žmonės nutaria išeiti, turėdami iš tikrųjų gerus pagrindus dirbti samdomą darbą, dirbti savo? Mano atveju negali būti kaip etalonas kitiems, nes mano intencijos buvo šiek tiek asmeninės labiau.
per tą prizmę, kad man buvo 43 metai, tai jau tas laikotarpis, kai man 43 metai, aš jau buvau kaip ir aukšto pareigų vadovas. Aš mačiau, kokie ateina jauni žmonės, mano vadovas buvo 29, tada neateina tas kitas jaunuolis, iš kurio aš susirašinėdavau, jisai tapo paskui, nu, marketingų vadovą mes įprėmėm, tai jisai jam 25 metai tada buvo, ateina žiauriai šviesūs protai. Nu, aišku, čia headhunting reikia, uvilioti ir taip toliau, bet ateina žiauriai šviesūs protai. Su žiniom, su intelektu, su gebėjimais, su supratimu, aišku, jam tūkstą gyvenimiškos patirties, tai iš manęs jie to sėmėsi. Bet vis daugiau į rinką ateina naujų, jaunų, motivuotų, pasitempusių, gerų, nuostabių žmonių. Ir mano amžius jau yra, nu, kiek aš dar pagalvoju, kiek aš dar galiu varyti ant didelio streso, nes vis tiek yra įtampa, stresas, vadovai patiria tą dalyką. Jau makėm 3 metai, dar praeis 5 metai, kam aš būsiu reikalingas. Nebent savo įmonę kurti, ne, nu, kas galiausiai ir gavosi paskui. Tai, tai mano tas pagrindinis faktorius buvo tas nesaugumo jausmas ateityje. Mhm. Ja, ir tas nesaugumo jausmas, vidinio nesaugumo jausmas ir noras kažką kurti daugiau ir kažkaip vienas kitas surado ir dėl to aš nusprendžiau, kad okay, laikas man išeiti iš organizacijos ir pradėti kurti, dalintis tuo, ką žinau dabar. Nu, ir kaip dabar mes su tavim kalbam, aš irgi dalinuosi tą, ką žinau, nes nu, tikrai turiu kuom pasidalinti. Ir per visą tą kelionę, kai aš dirbau darbuose, kai vesdavau mokymus ir taip toliau, net ir savo darbovietėje tai vesdavau mokymus, žmonės dažnai mane kreipdavosi tiesiog su pagalba, su karjeros patarimais, su viešakalbėjimo patarimais, su kitais patarimais. Aš žiūriu, kad yra, nu, poreikis yra rinkoje, žmonės nori, žmonėms įdomu, jiems reikia to suporto, asmeninių konsultacijų begalę, iš savo darbuotojų užauginau iki generalinio direktoriaus žmonės, tai matau, kad aš turiu kuom pasidalinti. Ir tas nesaugumo jausmas, tas kūrybiškumo noras ir kompetencijos, ne, vadovavimo kompetencijos, bendravimo, komunikacijos kompetencijos, jos suėjo vieną visumą ir tada atėjo klausimas, kada, jeigu ne dabar. Bet kokį reikia turėti finansinį pamatą, nes visgi čia nėra stabilumo. Mhm. Mes visi puikiai suvokiam, tiek aš jau daug metų dirbu savo versle ir žinau, kad būna ir gerų laikų, ir būna labai blogų laikų, ir tie blogi laikai tai neina kalba apie mėnesį, nes daugelis galvoja, kad čia kai dirbu savo, tai čia vienas mėnesis geresnis, kitas blogesnis, būna pusmečiais negerai, o būna metais labai gerai, ir va tam balansė turi išsilaikyti ir neprarasti budrumą ir panašiai. Tai koks buvo tavo, arba koks būtų patarimas, kokią pagalvę turėtų susikurti žmogus, finansiškai, kad jaustųsi komfortabiliai išėjęs dirbti savo. Žmogus ketindamas užsidirbti papildomas pajamas arba kurti savo verslą arba pradėti dirbti ant savęs, tai jisai turi jam pasiruošti. Pasiruošimo etapas gali užtrukti ir metus ir viskas su to yra okay. Ir kiek jam reikia turėti pinigų, kad jis galėtų pragyventi, tai tiek, kiek jis yra pasiryžęs rizikuoti. Jeigu jam yra 25 metai, ten 24, jis vienas be šeimos, be kredito, be įsipareigojimų, gal jam 3 mėnesių užtenka. Blogiausiai, tu grįši į darbo rinką. Ne? Mhm. Jeigu jis turi šeimą, įsipareigojimus, kreditus, finansus, tai jam reikia, gal metų bus per mažai. Nes nežino, kaip susikosti. Turi omenyje apie tą pagalbę, ne, finansinę, kurią reikia sustaupyti. Kurią jisai turi turėti pasiruošęs finansiškai. Taip, tada kitas dalykas. Jisai turi prasitestuoti idėją. Pavyzdžiui, aš išėjau neprasitestavęs idėjos, nu, su entuziazmu, ampliko entuziazmu. Galvojau, kad čia viskas gerai bus ir taip toliau. Tai ir besiruošdamas jisai gali, jeigu jisai, pavyzdžiui, dirba ant savęs, nu, tarkim, jisai nori kažkokios papildomos pajamos, kurti grafinį dizainą, daryti kažkokius mokymus ar taip toliau. Tai jis gali visą tai daryti, dirbdamas savo darbe ir darydamas tai papildomai. Nes antrą kartą, kai aš jau išeidinėjau galiausiai galutinį, aš pusę metų turėjau trial version. Pasiršimo etapą, kur aš dirbdau po 12 valandų savo darbe ir paskui dar po 2-4 valandas dirbdau. Puikiai žinau šitą visą. Puikiai, lygiai taip pat praėjau viską. Tai nes va. Tai yra geriausias variantas dėl to, jog tu išlaikai stabilumą, savo pajamų stabilumą, tai tu jautiesi saugiai, nes tu turi garantą, kad tu apmokėsi savo būstą, automobilį, turėsi už ką pavalgyti, galbūt teks atsisakyti atostogų ar dar kažko, bet tu vis dėlto dar gauni kažkokį garantą, taupaisi savo verslui, bet tuo pačiu metu ir papildomai dirbi tas 3-4 valandas per dieną, kurdamas tą savo verslą. Ir ateina tas momentas, kažkam po pusės metų, kažkam po metų, kažkam gali 2 metus užtrukti, kiekvienam skirtingai. Nereikia žiūrėti kitų.
Bet ateina tas momentas, kai tu jau savo papildomam darbe, tą, kurį kuriesi, tu pradedi uždirbti panašiai taip, kaip samdomam darbe. Ir tu supranti, kad tu per 4 valandas į dieną tu uždirbi lygiai tiek pat, kiek dirbdamas ten 10 ar 12 valandų. Ir štai va čia yra variantas jau išeiti iš darbo ir likti prie savęs, ir jeigu tu dirbsi dar daugiau, tikėtina uždirbsi daugiau. Nu, statistika yra, sakom, statistika yra tokia, kad kada jau, pavyzdžiui, tas transition moment, ne, kada jis turėtų atsirasti, kai tavo papildomas pajamos sudaro 80% tavo reguliaraus atlyginimo, ir tai yra nuseklų, nėra, kad vieną kartą nulis, kitą kartą ten 3, bet kad jau taip apytiksliai apie 8% sudaro. Ir tada tu jau gali išeiti, nes tada tavo gyvenimo kokybės krytis bus tik 20%. Tai nu, nėra daug, ne? Bet aš turiu menį jau čia visų, čia jau realios pajamos, kurias tu gauni kaip darbe, ne, su atskaitant visus mokesčius. Į rankas. Jo, grinai, į rankas, tai va būtent. Kai yra 80% jau tų pajamų, jau tada tu gali pradėti svarstyti, iki to laiko ne, bet jau tada tu gali, jeigu nori didesnio saugumo, lūktelk ilgiau. Ir ką duoda apskritai išėjimas darbas ant savęs arba savo verslo kūrimas, tai duoda, žmogui duoda laisvę. Nes principė yra 4 laisvės rūšys. Tai pirma yra fizinė laisvė. Ne? Tai kai mes... Pavyzdžiui, žmonės, kurie sėdė įkalinimo įstaigoje, jie neturi fizinės laisvės ir uždaryti, jie negali išeiti laisvai. Mes, jeigu šito kambario duris čia užrakinti studijos, ne, tai mes irgi nebetenkam fizinės laisvės, negalim išeiti. Antra yra juridinė laisvė. Tai reiškia, pavyzdžiui, Lietuvos pasas yra vienas iš geriausių top 10 pasaulyje. Mes galim keliauti 180 valstybių ten be vizų ir taip toliau laisvai. Tai mes turim juridinę laisvę keliauti. Afganistanas. Ten 28 ar panašiai valstybės gali tik nukeliauti, jie neturi juridinės laisvės. Juridinė laisvė yra, kad, pavyzdžiui, nori vairuoti automobilį ir neturi vairuotojo pažymėjimą. Tai reiškia, jis neturi juridinės laisvės. Nori kažkokį verslą atidaryti. Reiškia, juridinė laisvė tai yra, kur tu turi tam tikrus leidimus, kur valstybės sukuria ribojimus. Ne? Trečia yra finansinė laisvė, kai tu nori keliauti, bet neturi pinigų, kai tu nori kažką įsigyti, kažkokius daiktus, irgi negalint būsto nusipirkti, taip toliau, tai yra finansinė laisvė. Ir galiausiai yra ketvirta laisvės rūšys, pati, turbūt pati svarbiausia apjunginti visas pirmas tris. Tai yra mentalinė laisvė. Kai mentalinė laisvė reiškia, kai tarkim, kas nors pažiūri tavo podcastą ir galvoja, labai geras podcastas, reikėtų Artūrui parašyti, gal pasakyti komplimentą, bet jam turbūt čia 100 žmonių rašo, aš nieko nesakysiu, apsiriboja. Gal kitas sakys, norėčiau su Artūru gal kažką tai kartu nuveikti, kažkokio socialinį projektą padaryti ar dar kažką tai, bet jis turbūt svarbus žmogus, čia niekas nekreips. Žmogus nori pas vadovą nueit, paprašyti didesnio atlyginimo, čia įmonėj blogai sekasi, arba čia aš nevertas, nedarysiu. Nori kažką tai suorganizuoti, kurti savo verslą, ir čia reikia daug pinigų, aš čia vis tiek neišeisiu, o jeigu sužlugs, taip toliau. Ką čia žmona pagalvos? Jo, ir mes patys save įstatom, į sieną, sienomis aplinkui apsistatom ir neleidžiame sau būti laisvais. Tai ką duoda darbas ant savęs ir gyvėjimas dirbtant ar verslo kūrimas ir toliau, jis praplečia šitas laisvės ribas, nes darbe tu turi ribotą galimybę uždirbti pinigų, dirbdamas skurdamas nuo savo verslą arba dirbdamas ant savęs, kaip amatininkas galiausiai, tai tos ribos yra daug didesnės, nuo tavęs priklauso, nuo procesų, nuo visko. Ir tada, ir kadangi kurti verslą arba dirbti ant savęs, tai reikalauja daug komunikacijų, bendravimo ir kitų įgūdžių, tai tu plėti tiesiog, nes tu esi priverstas praplėsti tas ribas. Mhm. Tai vat mentalinė laisvė yra svarbiausias elementas kiekvieno žmogaus gyvenime, jeigu jisai nori pasiekti rezultatų, gyventi išskirtinį gyvenimą, padaryti karjerą, sukurti santykius, ne, nes mentalinė laisvė, kokia graži mergina, bet bijau prieiti, nes mane atstums. Ne. Mentalinė laisvė reikia, taip pat yra lavinimą, kaip charizma, kaip viešo kalbėjimo įgūdžiai. Tai va, tai reikia tiesiog dirbti su savim ir plėsti savo laisvės ribas. Man patiko tavo mintis su 80%, bet visgi dažnai versluose būna taip, kaip ir aš sakiau, kad būna duobės. Tai kaip tinkamai suvaldyti savo finansus, kaip juos iš vis valdyti, kad atėjus tom duobėm jausti stabiliai ir nepabėgti nuo savo tikslo ir tęsti savo darbus toliau?
Tai reikia mokėti, kaip ir verslė yra, taip ir mokėti reikia suvaldyti savo asmeninius finansinius tikslus. Nes nelabai skiriasi, ar tu valdai asmeninį biudžetą, ar tu valdai 100-milijoninę korporaciją, ne, tu turi suvaldyti pinigus srautus, kad tiek, kiek tu gauni, tai kiek tu išleidi, neviršytų, tai kiek tu gauni, ne, kad būtų balansas. Tai kai kalbėjome apie pasiruošimą, kiek mėnesių reikia turėti rezervo, kai pasakoju, kad priklausomai nuo situacijos ir nuo pačio žmogaus situacijos, vieniam gali už 3 mėnesių kitiem metų, bet čia turėtų būti esminis principas, kad žmogus sugebėtų valdyti savo asmeninius finansus gerai, reiškia, jeigu jisai geba suvaldyti savo pinigus ir supranta, kas yra investavimas, supranta, kaip efektyviai leisti pinigus, supranta, kaip uždirbti iš skirtingų šaltinių, tai jisai didelė tikimybė, kad jisai ir versle geriau jausi, nes jau turi pagrindą. Tai dabar, o norint suvaldyti asmeninius finansus, tai reikia tiesiog edukuotis, tai mokytis, domėtis, būti smalsiu. Kaip darbe norint padaryti karjerą, reikia domėtis, mokytis, edukuotis, būti smalsiu, daryti veiksmus, tas pats ir su pinigais. Reikia mokėti, domėtis, edukuotis, pradėti skaityti knygas, nu, bent vieną knygą. Pinigų psichologija, tegu, klasika. Jo, klasika, bet jinai yra, nu, jinai turi viso ko pagrindą. Tada, aišku, turi ugdyti įpročius ir įgūdžius. Įpročiai yra tie, kad nu, atsidėti, nu, čia stebuklų nėra, tai yra tiesiog paprastas, svarusas taisyklės, ten 10% ar 15% priklausomas žmogaus poreikio įdarbinti, investuoti, tada investicinį krepšelį diversifikuoti, plėsti, ir tada, kai tu turi jau nuėjęs tą kelią su asmeniniu finansų valdymu, tu jau turi susikūręs kažkokį tai pagrindą finansinį investicijose, ten nekilnojamas turtas, akcijos, obligacijos, fondai, ETF ir taip toliau, tai atėjęs į verslą, tu jau turi know-how, jau tu turi žinias, kaip veikia. Aišku, versle daug kitų procesų prisideda. Mokesčiai. Būtent. Kaštai. Mokesčiai, darbuotojai. Kaštai, darbuotojai ir visi kiti elementai, bet tau tada neatsitinka šoko terapijos. Bet žinai, šitoje vietoje daugelis pamiršta. Nu, pavyzdžiui, žmogus vykdo kokią nors tenai ne individualią, bet tarkim, turi mažąją bendryją, vienas dirba ar keliese, viskas gerai sekasi, yra klientų, bam, bam, metai baigėsi, bam, pelno mokestis. Ai, jolki, palki. Pamiršom visus metus atsidėti mokesčių. ir po to, iš kur tos pinigus paims, žinai? O čia kaip tik po naujų metų duobė, pavyzdžiui, ir klientų nėra, ir reikia pinigų, ir tada dels pinigai ir taip toliau. Ane? Arba ten ėjo, o va čia atsirado konkurentai, pasiūlė geresnės sąlygas, klientai nuėjo pas juos, pas mus krito verslas, dabar krito pajamos, ir kitą mėnesiui nėra už nuomą mokėti, darbuotojams atlyginimų nėra sumokėti. Tai irgi čia yra toksai, žinai, savo kaip finansinės strategijos dėliojimas, kad nereikia gyventi tą dieną, reikia pagalvoti ir į priekį. Kai tu taip emocingai papasakoji, gal aš patirties kalbė, žinai. Bet tokie atvejai būna dažniau, negu žmonės gali pagalvoti realiai. Ir va čia yra tas elementas, kad nebūtų šoko terapijos, kaip sakau, kad ateini į verslą, kai tu jau žinai principus asmeninio biudžeto valdyme, kai tu jau vadovausi tais principais, tu jau žinai, ko laukti, ko tikėtis. Nes jeigu žmogus niekada nevaldė savo pinigų, niekada neinvestavo arba neatidinėjo arba pats savarankiškai mokesčių tenais netvarkė, tai jisai nežinos, ko gali tikėtis versle. Ir tai jam gali būti didelis šokas. Pasirodo, čia ir tą reikia žinoti, ir tą reikia žinoti. O gerai, o kaip, žinai, kaip dažniausiai būna įmonėse, kai būna vadovas jaunesnis negu daugelis darbuotojų? Ypatingai šiais laikais tai yra visiškai normalu. Ir dirba, tarkime, vyresni ten 40 plus žmonės ir ateina vadovas, kuriam 32. Ir pradeda jiems vadovauti. Ir jie taip, ką čia man tas jau vadovaus čia? Atėjo čia jaunas, žino jis ką nors ten iš viso gyvenime. Žinai. Kaip darbuotojams tinkamai priimti visą tai ir kaip tokiam jaunam vadovui tinkamai įeiti į visą sistemą, kad tinkamai sutarti su tais darbuotojais. Čia jau prasideda ego žaidimai tokie. Yra tame tiesos, kai ką tu pasakai, kad tokių situacijų pasitaiko. Pavyzdžiui, aš kai dirbau vieno įmonėje dideliai, man buvo tada 43 metai, o mano vadovui buvo 29. Bet tas vadovas, hebra, jis buvo genialus bičias, šakės, jis buvo intelektualus, protingas, kompetencijos jo be galo didelės buvo.
Ir aš sėdėdavau, aš susitikimuose klausydavau išsižiojęs, kaip jisai veda mytus, kaip bendrauja, kaip daro, kaip jis organizuoja darbus ir taip toliau, kaip masto galiausiai. Tiesiog, nes jisai buvo to super. Dabar, kadangi jis buvo nebereikalo didžiulės kompanijos vadovas, jis nebereikalo juo tapo, nes jis buvo intelektualus ir protingas. Ir kai aš atėjau pasidirbti į įmonę, komercijos direktorium, jisai taip pat iš manęs sėmėsi patirties. Reiškia, jisai, kadangi aš turėjau daug gyvenimiškos patirties, ne, daug vadovavimo patirties, daug edukacijos tam tikruose klausimuose, daug laidų esu savo padaręs, tai jisai irgi taip pat integruodavo tam tikrus mano idėjas į savo organizacijos veiklą. Ir gavosi verčių mainai. Žinai, kai susitinka dviese, tu turi dolerį, aš turiu dolerį. Mes viens kitam duodam po dolerį, mes turim po vieną dolerį. O kai susitinka dviesias, tu turi idėją, aš turiu idėją, mes duodam viens kitam po idėją, mes išeinam būdu su dviem idėjom. Ne? Taip pat ir su vadovu. Čia buvo verčių mainai. Tai išeina, kad vadovo, nesvarbu, jis jaunesnis ar vyresnis, draugiško bendravimo visa prasmė yra vieno iš kito mokymasis ir verčių dalinimasis. Nes bet kokiu atveju, aš įsivaizduoju, jeigu vienas visą laiką jausis viršesnis, ir dalyvaus kažkiek ego klausimas, tai visada kažkokia bus destrukcija. Ar reikia to ego vis dėlto? Ego gerai yra, ego varo tave į priekį, ego padeda tau pasiekti tam tikrą ambicijos galbūt, pasiekti tos iškeltus tikslus ir su juo viskas yra gerai, jeigu tu valdai. Ego tai tada, okei, tai padeda tau pasiekti savo tikslų. Bet koks yra vienas svarbus elementas apskritai organizacijoje ir įmonėje, kai žmogus eina dirbti ir kai aš, pavyzdžiui, atrinkinėdavau darbuotojus į savo komandą, aš žiūrėdavau kelis faktorius. Tai vienas faktorius yra atitinka įmonės, jo vertybės sutampa su įmonės vertybėmis, nes jeigu vertybės skiriasi, tai meilės šokio ilgai nebus. Ką reiškia vertybės? Iš supratimas, tai yra vertybės, tai yra tai, kas tau svarbu, taip pat kas yra svarbu organizacijai. Kaip tu darai tam tikrus dalykus, remdamasi tam tikrais, kokius tu veiksmus atlieki ir tam tikrus dalykus darai, ir ar organizacija taip pat daro. Nu, jeigu paimti pavyzdį, pavyzdžiui, yra organizacija, kurios vertybė yra padaryti daug pardavimų, bet neetiškų principų. Nu, turiu omeny, ateina kokios nors žmogelis, jam dar įprūdė virdulį, dar, nežinau, ten... Žinau, gerą palyginimą. Skemo infocentrai. Skemo infocentrai. Nu taip, tengi samdomų žmonės, kad jie skambintų svetimiem žmonėm ir stumdytų nelegalius ten bitkoinų įrankius. Tai, tai vat labai paprasta. Išviliotų pinigus. Reiškia, žmogus, kurio vertybės yra sąžiningumas, atvirumas, ne, jisai niekada ten negalės dirbti. Bet žmogus, kurio vertybės yra daug babkių uždirbti, jisai be problemų ten jausis, kaip žuvis vandenyje. Tai bet kuris atėjęs į tą organizaciją skemo, va čia labai kraštutinis geras pavyzdys, į skemo verslą, jeigu tavo vertybės nesutampa su įmonės, jeigu tau yra svarbu, jeigu tau yra nesvetima atjauta, jeigu tau yra svarbu bendravimas, jeigu tau yra svarbu gėrio skleidimas, ane, tai tu niekada negalėsi ten dirbti. Mhm. Ir atvirkščiai, jeigu žmogus ateina į organizaciją, kurios vertybės yra, kad etiškas verslas ir taip toliau, bet jo, pavyzdžiui, vertybės yra daugiau babkių žiūrinti, jisai tada galės pardavinėti bet ką. Viskas puiku, supratom, kaip vadovui bendrauti su darbuotojais, bet įsivaizduokime, kad atėjo naujas žmogus į įmonę. Tu praėjai pokalbius, patekai į naują kolektyvą, ten yra jau susiformavęs kolektyvas, jau visi ten grupelėmis, draugai, vakarėliai, penktadieniais picas užsakinėja, o tu esi visiškai naujas. Kaip tinkamai įsilieti į kolektyvą, kad netapti to outsideriu, kuris sėdi kaip filmuose, žinai, prie atskiro stalo ir valgo vienas, ir pritapti? Nes jeigu esi uždaras ir neturi komunikacijos įgūdžių, tai gali būti ganėtinai sudėtinga. Čia labai paprastas dalykas. Pačioje pradžioje, kai tu ateini į kolektyvą, tavo tikslas turi būti padaryti tyrimą. Tai reiškia, suprasti, kokios yra vertybės organizacijos, apie ką mes kalbėjom, ir suprasti, kokie yra suformuoti kultūra, kokia yra įmonė suformuota kultūra. Vat kaip ir tu sakėjai, gal ten su Hebra jie varo šeštadieniais, nežinau, pažaisti boulingą. Gal kaip Anglijoje kiekvieną vakarą į pubą varo. Gal jie ten turi kažkokius vidinius žaidimus.
kas su kuo kaip ką bendrauja, ne? Kokio yra tarpusavio santykiai. Taip pačioj pradžioj žmogui reikia neišsišokti, neateiti su savo charakteriu ir nepradėti demonstruoti, kad aš čia... Nu, būt kuklesniam. Jo, taip, va, labai gerai. Tiesiog būt kuklesniam, ateik ir žiūrėk, kaip viskas vyksta. Nes su išsišokimu tu gali nepataikyti. Gali pataikyti, gali būti cool, bet gali ir nepataikyti. Tada, aišku, tavo pagrindinis darbas yra, kuo geriau įsilieti ne tiek į kolektyvą, bet į savo darbo vaidmenį. Tai yra praeiti edukacijos visą sistemą, pasižiūrėti, kaip saveikauja tarpusavio padaliniai, pasižiūrėti, kokios yra taisyklės, kokios yra darbo principai, su užmėgst santykį su vadovu, nes vadovas santykį, aš turiu sakalbėdamas, sakydamas užmėgsti santykį su vadovu, aš turiu omeny ne taip, kad žiūrėti į vadovą ir galvą linguoti, ne, bet suprasti, ko jis iš tavęs tikisi, kaip jisai vertins tavo darbo rezultatus ir ko reikia, kad tu gerai galėtum dirbti. Nes tai yra labai svarbus dalykas. Ir tada su kolegomis tiesiog stebi, kaip vyksta procesai, kaip jie tarpusavyje bendrauja, kaip kas yra. Ir tada po biškį adaptuotis prie sukurto kolektyve, pro sukurtos kolektyvės taisyklių. Ir tada gali jau integruoti savo idėjas. Ne taip, kad ateisiu. Kiek laiko prasme tai turėtų trūkti? Nes šiaip tu gerai sakai, daugelis ateina su savo jau pasauliu ir, žinai, hebra, aš žinau geriau. Jūs čia nieko nesuprantate, jūs čia, boulingą žaidžiat, einam į džimą. Dabar eisim į džimą. Žinokit, žinau geriau. Tampia outsiderių, ne, nes kolektyviai yra susiformavęs atmosferą. Mhm. Ir čia yra, kodėl yra gerai žmogui. Visų pirma, jisai neskubėdamas integruojasi į procesus, visų antra, jisai supranta, ar jisai jaučia džiaugsmą dirbdamas tokiam, ar jisai jaučiasi gerai. Nebūtinai jis turi ten su šypsena eiti darbą ir būti laimingas, bet jeigu jis nesijaučia blogai, jau yra pliusas. Ne? Ir tada jisai gali savo idėjas po biškį įnešinėti. Nes kartais būna, kad žmonės ateina į kolektyvą. Jie ten, vat kaip ir tu sakai, ten, aš čia jums papasakosiu, kaip teisingai gyventi, jūs čia nieko nesuprantate, arba netgi su gerų ketinimų vedamas. Sako, davai darom taip, davai darom taip, bet žmonės dar nepasiruošę jo priimti yra. Jo idėjų, jo nepažįsta. Jo, matai, jie būtų pasakę vienu metu. Jo nepažįsta. Ir du Artūrai, kaip sakant, vienu metu kalba. Tai žodžiu, tai, ir dar kitas momentas, ką tu gali, čia trukmė apie mėno, ne? Kitas momentas, ką tu per tą mėnesį gali pamatyti, kokios yra vertybės, yra, kokia yra sąsajos bendravimo, ar tai atitinka tavo vertybės, ar yra kažkoks ten mobingas, negatyvus dalykas. Ir netgi jeigu yra kažkokie negatyvi dalykai, su kuriais nu, tau nelabai patinka, tu gali užduoti savo klausimą, ar aš galiu su to gyventi. Nes kartais, nu, erzina ten mane, ten tas... pranukas iš buhalterijos, bet aš I can deal with that, ne, aš galiu su to gyventi. Nes, pavyzdžiui, kiti faktoriai yra labai gerai teigiami. Kas yra blogiausia, tai neturėtų būti vienintelis faktorius tavo apsisprendimo dirbti organizacijoje pinigai. Jeigu tik pinigai, tai yra jau blogai. Bet ar nėra tai dažnas atvejis, kai žmonės tik dėl pinigų yra? Pradžioje, kai tu rinkiesi savo įmonę, žiūri... Atlyginimas motyvuoja. Jo, atlyginimas žiūri, geras atlyginimas taip toliau, bet atlyginimas gali tapti prakeiksmu tavo, nes jeigu tu pareini išsistresavęs, susinervinęs, tai atsiliepia labai tavo šeimą, atsiliepia sveikatą, atsiliepia visais dalykais. Mhm. Ir tu prarandi daug daugiau, negu gauni. Kuriam laikui, nes tu gali kentėti, žmogus gali kentėti, kurį laiką dantį suka, nes ir tai yra gerai. Nes taip tu suvaldai stresą, išmoksti bendrauti, išmoksti pakelti iššūkius, ne? Nes žmonės dažnai, nu, ypač dabar, kai keičia labai dažnai darbą, jaunimas ateina, ai, man nepatiko, aš išeinu kitur susirasiu, ne? Tai yra blogai, nes taip jie nesugeba sukurti savo kompetencijų krepšelio, nesugeba užmėgsti teisingai santykius, nesugeba išlaikyti santykių, nes santykius užmėgsti yra viena, išlaikyti yra kita. Čia tiek šeimoje, tiek bet kokioj organizacijoje. Kaip tą savivertę pasikelti, jeigu jos trūksta? Nes visur, kame mes dabar kalbėjome, absoliučiai visame pokalbėje dalyvauja daug savivertės. Ir tai, manau, yra vienas iš pagrindinių dalykų, kodėl daugelis galbūt nukenčia, net nepradėję kažko daryti, nes jie neturi savivertės. Kaip ją pasikelti? Mm. Kokie yra žingsniai, galbūt išskirtum kokius? Čia yra, aš galiu duoti tiesiog labai, labai paprastą ir gerą praktinį patarimą, kuris veikia be išimčių. Ir jeigu žmonės to praktinio patarimo paklausys ir tai darys, jie patys pamatys po kurio laiko, kad jie yra nesustabdomi tiesiog. Mhm. Nori sužinoti? Be abejo, aš manau, kad ne aš vienas. Žiauriai geras praktinis patarimas. Žiūrėk, taisyklė yra tokia, čia yra principas. Reiškia, vadovatis reikia principo. Principas yra toks. Daryti daugiau dalykų, kurie didina savivertę,
ir daryti mažiau dalykų, kurie ją mažina. Kaip tai atrodo realybėje? Sutarėt laiką susitikti su kažkuo, ne? Atvykai laiku, savivertė padidėjo, nes tu vykdai savo įsipareigojimus, tu esi pavėlavai, ai, blemba, man niekada nepavyksta, ne? Aš vėl vėluoju. Pasirašai savo darbą, pasirašai padaryti rytoj ten 5 atsispaudimus. Padarei 5 atsispaudimus, nesvaru, tau nereikia 50, 5. Padarei 5, užsidėjai varnelę savivertę, o, reiškia, aš galiu tai pasiekti. Nepadarei, ai, nu, reiškia, man nieko nepavyks. Reiškia, vykdyti savo pažadus, vykdyti įsipareigojimus ir svarbiausia, vykdyti savo pažadus duotų savo. Turi kažkokį iššūkį, nori padaryti, niekada nereikia kelti savo tikslo didesnio, negu tu realiai gali jį pasiekti. Geriau daug kartų, bet mažų tiksliukų iškelti ir juos tada didinti. Tai va, kuo daugiau dalykų darysi, kuo daugiau įvykdysi pažadų duotų savo, kuo daugiau įvykdysi pažadų duotų kitiems. Tai neaišku, kad tu privalai duoti pažadus, tu gali neduoti jokių pažadų, bet jeigu jau davei, jau laikykis, davei žodį, laikykis. Tai kuo daugiau tokių dalykų padarysi, tuo tavo savivertė didės, nes tu kiekvieną kartą save programuoji, kad aš galiu tą padaryti ir šitą galiu padaryti ir tas man pavyko ir šitas man pasisekė. Reiškia, aš esu vertas būti nuostabiu žmogumi, nes kas yra savivertė, tai kaip tu pats save matai savo paties akise. Tai kaip tu save vertini galiausiai. Jeigu save vertini blogai, tai tada tau kaip ten... kurmiausiai taps Himalajais, ne, negalėsi perlipti. Tai dabar, žinai, aš tavęs klausau ir kaip pagalvoju, kaip stipriai mažina savivertę visa aplinka, kurioje mes gyvename. Socialinė medija, televizija, žinios, naujienų portalai, netgi žmonės aplinkui mus, kurie susiraukusiais veidais vaikšto po gatves, ar tie, kurie bumba ir skundžiasi, kad kažkas yra blogai, juk tai yra visa, kas vyksta tokio šiek tiek su neigiamu efektu, jisai parodo žmogui, kad nu, visur yra blogai, tai tipo blogai. Ir tada tas savivertė automatiškai mažėja. Bet jeigu tu būsi apsuptas žmonių, kurie turi drąsos pasakyti ir laiko pasakyti komplimentą, pasakyti, kad tu kažką darai gerai, tavo artimas žmogus arba tavo draugai bus tie, kurie vieni kitus pagiria, kurie skiria laiko paskambinti, padaryti video skambutį, skiria laiko susitikti, laiku ateina. Bet kaip apsisaugoti nuo to, tai labai paprasta, neskaityti žinių, nes žiniuose nieko gero nėra. Tiesa, realiai, paprastas dalykas, jeigu tu neskaitai žinių ir jeigu kažkas tikrai svarbus įvyks, tai tavo aplinka draugeliai pažįstai visi papasakos. Tikrai taip. Tai kam tau to žinios? Neskaityti žinių, stengtis atsiriboti nuo negatyvių naujienų, nes juose nėra nieko vertingo. Nu, tai realiai, nėra nieko. Daugiau bendrauti su žmonėm, daugiau pasakyti komplimentų, daugiau kalbėti su artimaisiais, pasakyti gerą žodį, nes mes to gerą žodžio labai, labai vengiam pasakyti, nes reikia pastangų reikalauja, nes blogai pastangų nereikia. Blogą žodį lengva pasakyti. Mhm. Važiuoja mašina, kažkas ten neparodė posakio, ai, va, iš karto jau tu gali pasakyti daug blogų žodžių. Bet gerą žodį savo aplinkui, jau reikia pastangų. Nu, tai prisiminti savo, jeigu galėkit, gali Hebra naudoti mano strategiją, tiesiog įsivesti savo į Google kalendorių ar Apple kalendorių, kur jie turi pasakyti komplimentą žmonai, nes aš turėjau ir komplimentą žmonai, ir paskambinti mamai, ir ten dar visus tos dalykus susirašai, kai esi versle, tu tiesiog, nu, tu taip, prisiminti. Taip. Tai kiekvienas skambutis yra užrašomas. Viską aš puikiai suprantu. Gerai, Artūrai, tai kaip tave rasti, jeigu kažkas norėtų pasikonsultuoti su tavim apie šiuos dalykus, nes aš asmeniškai iš tavęs esu daug sužinojęs ir tu esi man daug padėjęs, tai norėčiau, kad ir žmonės galėtų tave surasti ir tie, kuriems reikia pagalbos, galėtų kreiptis. Tai mane rasti galim keliais būdais, tai aišku, mano TikTok kanalas, kurį aš, kadaise buvo virš 60 tūkstančių žmonių, kurie žiūrėjo, bet kol neužblokavo, tai dabar biškiai mažiau ten apie 6, bet pagrindė, kur aš daugiau dalinuosi apie savo mintis, savo idėjas, tai yra mano YouTube kanalas,
tiesiog Artūras Rimkus ir viskas ten. Realiai visur ieškoti Artūras Rimkus. Jo, Artūras Rimkus, tik tai ten aš atsimenu, gal prieš kelis metus žiūrėjau, kai vesdavo Artūrą Rimkų, surasdavo kažkokį bičią nusikaltelį, tai ne tas, aš tas kitas yra, mano tinklapis Rimkus. Mano pagal veidą tave dabar atskirs, kad... Rimkus LT tiesiog yra tinklapis ir YouTube kanalas ir aišku, be abejo, Instagramas, ne, nes Instagram platforma, kur man... Tai mes visas nuorodas sudėsim aprašymą, tai visi gali užeiti ir pažiūrėti. Gerai, tai ačiū labai, jog atėjai, ačiū už tokį pakvietį. Smagų pokalbį, informatyvų pokalbį, ir ačiū visiems, kurie buvote kartu, kaip visada, nepamirškite uždėti laiko, paspausti subscribe mygtuko, varpelio šalia ir aišku parašyti komentaruose bent jau širdutę, nes tai padės mums aukti. Ačiū visiems ir iki kito sekmadienio. Iki. Visą.